Jei šiame mieste yra Gėdos stulpas, privalote prie jo prikalti šią kavinę, nes baisesnio maisto nei Šilalės Slavitoje dar neteko niekur matyti. Tad apie viską glaustai ir nuo pradžių. Jei vienos kavinės turi specifinį pridegusio aliejaus kvapą, tai ši kavinė kvepėjo autostrados ruožu, kuris ribojasi su ūkininko laukais ką tik palaistytais silosų. Kažką užsakyti pavyko tik iš 3 karto, nes virtuvė neturėjo daugiau nei pusę patiekalų nurodytų meniu. Ir padavėja apie tai sužinodavo tik nunešusi mūsų užsakymą. Nepasakysiu tiksliai, kai buvo verdama ši pievagrybių sriuba. Bet jei reiktų spėti, sakyčiau, kad čia buvo skiestas vanduo su aliejumi per pusę. Nes kad po vieno šaukšto taip stipriai apsiveltų burna riebalais, dar nėra buvę valgant bet kurią kitą sriubą. Pereikime prie sekančio kavinės Slavita šedevro. Kiaulienos šnicelis, kurio išorė jau matosi vizualiai, kad buvo perkepta. Bet vidus kažkodėl išlikęs pusžalis. Jei taip paruoštai žemaičių blynais kasdien maitintume žmonės, tai galėtų tapti puikiu žmonijos naikinimo įrankiu. Bet tam reikia specialių gamybos įgūdžių, kad kepant žemaičio blyną sugebėti jį taip įmirkyti aliejuje. Tad tai pirma maitinimo įstaiga, iš kurios išėjome vos 2 patiekalus paragavę. Tad šilališkiai, tikiuosi pas jūs Gėdos stulpas yra, o jei nėra jo, sukalkit vien dėl kavinės Slavita.